nemažai svarbus dalykas, tai yra vaizdo plokštės ilgis. Ir jeigu dauguma apžvalgininkų sako, kad plokštė 278 mm yra pakankamai neilga ir tilps į daugumą kompiuterinių dėžių, tai aš jums pasakysiu, kad tai yra ne visai teisybė. Kadangi jeigu jūs pirkote pakankamai pigias dėžės, tarkim, kodėl gen gamybos, ar panašias, kurios kainuoja, tarkim, iki netgi 30-50 eurų be maitinimo bloko, tai šita plokštė drąsiai gali jums tą korpusą netilpti. Visi aprašymai rodo, kad tai yra 278 mm, bet kaip jie yra skaičiuojami, niekur nėra rašoma. Ar tas liežuvėlis yra skaičiuojamas, ar skaičiuojamas jungtis. Taigi aš dabar paimsiu, pamatuosiu prie jūsų ir jūs pamatysite, kaip yra realiai. Štai aš imu matuoti nuo plokštelės ir 278 bus būtent nuo šitos plokštelės, nuo netgi sakyčiau vidurio iki krašto ventiliatorio. Tai yra, šitas liežuvėlis nėra įskaičiuojamas. Taigi, pasimatuokite savo korpusą ir jūs tada tikrai žinosite, ar jį jums į vidų tilps.